Renault Clio su mumis gyvena nuo 1990 metų. Būtent tais metais pasirodė, na, ne tik didelė dalis mūsų, bet ir pirmoji šio modelio karta. Pastaroji Europos rinkai buvo gaminama iki pat 1998. Tuomet pasirodė antroji modelio karta, kuri, pavyzdžiui, Argentinoje buvo gaminama net iki 2017 metų. Trečioji karta buvo gaminta nuo 2005 iki 2014, ketvirtoji, kurią matote štai čia, nuo 2012 iki 2019, o 2019 jau pasirodė penktoji karta, kurią šiandien galima įsigyti naują automobilių salonuose. Išvada? Renault pradeda naujus darbus, nepabaigus senųjų. Mėlio bičiuliai, jūs ir vėl AutoPlus YouTube kanale. Ir aš, Gintenis, jums pasakoju apie vieną truputėlį panaudotą automobilį. Na, o mūsų išbandomas Clio turi ir vėl 1,5 litro darbinio tūrio dizelinį variklį su 90 arklio galių, arba kaip mes buvome įpratę nuo 1,9 tada į laikų, šiam 6 kW. Varomi ratai priekiniai, greičių dėžėje mechaninė, gamybos metai 2018. Štai tokį, ketvirtos kartos Renault Clio būtų galima rasti net su 8 skirtingą galią turinčiais varikliais. Pats silpniausias modelis turės 1,2 litro darbinio tūrio benzinuką su 75 arklio galiom. Pats galingiausias taip pat turės 1,2 litro darbinio tūrio benzininį variklį, tik jis turės ir turbiną, ir 119 arklio galių. Žinoma, neskaitant Renault Clio Sport modelio, šiam modeliui noriu paskirti atskirą pokalbį, ir toks automobilis turės 1,6 litro darbinio tūrio benzininį variklį su beveik 200 arklio galių. Apskritai modelis pakankamai įspūdingas, tai jeigu turėsit galimybę, būtinai išbandykit. Lyginant su trečia karta, priekis iš tikrųjų pasikeitė tam tikromis detalėmis. Pavyzdžiui, grotelės buvo 2, šonuose dabar susijungė į 1 groteles ir per vidurį šiek tiek padidėjo ženklas. Pasikeitė lempų forma, atsirado LED žibintai, kurie šiame modelyje yra štai čia, ir apskritai pasigoregavo visa buferio forma. Žiūrint iš šono, visų pirma pasakysiu, ne, čia ne kalpokai, čia lengvojo lydinio ratlankiai, kad ir kaip prastai jie atrodytų. Toliau, kiek keistas dalykas tokio mažo segmento automobilyje pamatyti universalo kėbulą. Tačiau jį turėjo ir trečia karta, ir ketvirta karta, ir dar keletas panašių tokio segmento automobilių. Na ir dar vienas dalykas, turbūt akimis jau ieškote galinės rankenėlės. Tai ji iš štai šios vietos yra perkelta truputėlį į viršų. Atrodo tikrai gražiau ir bendras vaizdas, na, nors ir nėra baisi geras, nuo rankenėlės esančios čia tik tai pagerėja. Tačiau jeigu turit labai labai mažyčių vaikų, tai duris jiems atidarinėsite jūs. Na, o žiūrint į galinę dalį, jeigu vertintume kiekvieną detalę atskirai, tai pasikeitė viskas. Bet esminis dalykas tikrai nepasikeitė. Automobilis ir toliau blankus, nuobodus ir nėra nei vienos įdomios detalės. Taip, tai pradėkime nuo sėdynių ir vairavimo pozicijos. Tai sėdynės mano asmeniškai labai negražios, bet jos pakankamai minkštos ir, na, įsivaizduojamai truputėlį prilaiko į šonų, bet jeigu staigiai lėksit, tai tikrai išslysit. Pati vairuotojo pozicija, nepaisant to, kad automobilis iš lauko atrodo mažas, tai vietos čia yra tikrai daug, gal ne kairiai alkūniai, bet iš esmės nemažai, nes sėdynę galim atsislinkti net iki čia, o ir vairas turi nemažai padėčių, kada nusireguliuoja. Tai nesvarbu, ar jūs 1,50 m, ar 2,50 m, nu gerai, 2,50 m gal ir netilpsit, bet 2 m žmogus galės šitą automobilį vairuoti be didesnių problemų. Interjero kokybė, na, paklausykit. Prasta. Multimedija 7 colių dydžio, tai, na, nelabai didelė, vidutinė, sakykim, tokia, bet dydžio turėtų užtekti. Prieš bandymą galvojau, kad ji labai lėta, tai klydau, ji labai vidutinė, tai, na, kažkaip tai išgyventi tikrai bus įmanoma. Visų funkcijų, kurios yra tikrai nevardinsiu, nes automobilis beveik naujas ir jų sočiai, tai nuo telefono prijungimo iki navigacijos viską rasit, o šone dar papildomai turim ir USB bei AUX jungti, ir vienu mygtuko paspaudimu galim viską užtildyti arba vėl pasileisti muziką. Kas yra pravartu, jeigu, pavyzdžiui, jums skambina ar norit pasikalbėti. Po multimediją. Oro kondicionierius,
trys ratukai, viskas labai labai paprasta. Čia start stop mygtukas užsikūrimui ir aišku prieš tai reikia įkišti savo raktelį per brūkšnelį tabletę. Čia yra dar 12 voltų jungtis, o štai čia, būtent šioje vietoje labai keistai, yra autopiloto mygtukas. Bet aišku, turbūt tiesiog reiktų įprasti. Vairuotojo rodmenys labai neįprasti, pusiau analoginiai, pusiau skaitmeniniai. Pavyzdžiui, šonuose turim analoginius rodmenys, tai yra tachometras, ir kitoj pusėje kuro likutis. Tačiau per vidurį greitis bus rodomas skaitmena. Žodžiu, apsukos bus analoginės, o greitis skaitmena. Labai keista, bet turbūt reikalauja vėlgi įpratimo. Ir viršuje dar yra nedidelis borto kompiuteris su trupučiu informacijos ir jis valdomas štai šiom rodiklytėmis aukštyn ir žemyn. Vairas šį kartą ypač skurdus, iš pigios plasmasės, nemalonus liesti, nors ir pakankamai mažas, kas man patinka, o ant jo vos 5 mygtukai, iš kurių pusė ir tai vėl nežinau, ką daro. Priekyje, kaip visuomet, pabaigai dėtuvės. Tai duryse, pakankamai vidutinio dydžio, skustis negaliu. Štai čia kairėje yra mažytė dėtuvėlė, kur tilps jūsų namų raktas. Per vidurį yra dar viena dėtuvė, į kurią galbūt ir tilps mano telefonas. Ne, visgi šiandien netilpa. Tada čia yra ideali dėtuvėlė jūsų raktui. Du, sakykim taip, labai mažų padelių laikikliai. Vienas galiai, kurį įdėta nešiojama peleninė. Viena vieta štai čia pasidėti kažką šitam keliautojui, kad visada galėtų pagauti. Na ir žinoma, bardakėlis. Nu, o dabar galinė dalis. Jo. Tai sėdžiu už savęs. Kažkas spaudžia subinę mano. A, šitie laikikliai. Žiūrėkit, čia keturvietis automobilis. Vienas, du. Tiksliau, gale keturvietis. 3, 4. Žodžiu taip, mano kojom vietos absoliučiai trūksta, bent jau mano keliam, ir nesvarbu, kaip juos laikysiu, jie vis tiek remiasi į sėdynę. Pėdom vietos netrūksta, nes sėdynė pakankamai aukštai, tai jos palenda. Nu, galvai situacija šiek tiek geresnė, bet iš tiesus nugarą ji iš karto remiasi į lubas. Nu, bent jau liečiasi. Toliau turim porą kišenėlių. Ir ranka atidaroma langą. Ir viskas. Na, o bagažinė 443 litrų talpos. Viduje turim porą kabliukų pirkinių krepšeliam. Na, ir iš esmės čia kaip ir viskas. Kol kas dugnas yra lygus, galima atsilenkti sėdynės. Ir tokiu atveju, jeigu reiktų dėti kažkokį tai didelį krovinį, atsilenkus sėdynės, dugnas yra visiškai lygus. O jeigu dugnas neaktualu ir reikia tiesiog daugiau vietos, šitą vietą mes galim šiek tiek pašalinti ir čia atsirando dar daugiau vietos tvirtinimu sunkiam kroviniui, na ir daugiau nieko. Na, o kai super dėdžių paklausim apie pagrindinės šiam automobiliui pasitaikančias problemas, jie įvardino vos dvi. Nepatikima elektronikos sistema ir nepatvari, bet labai pigiai tvarkoma važiuoklė. Pokalbį važiuojant, pradėkim nuo komforto. Tai atvirai pasakius, nežinau, ar galiu sakyti apskritai tą žodį komfortas, nes ratų bazė siaura ir trumpa, ir toks dalykas čia akivaizdžiai neegzistuoja. Bet bandant pirmą, antrą, trečią, ketvirtą kartas, panašu, kad su kiekvienu Clio modeliu galima nuvažiuoti vis didesnį atstumą, kol įskaus nugarą ar pasidarys labai nepatogu. Tai bet kokį atveju bent jau toks nedidelis pliusas. Valdymo savybės irgi neįspūdingos, automobilis linguoja ir panašu, kad staigiai šaunant į kažkokį tai posūkį, jeigu perspausit gazo pedalą, automobilis tikrai gali nuslysti nuo kelio. Tik aišku, su tokia gale perspaust bus pakankamai sudėtinga. Kas liečia matomumą, prieki viskas labai gerai, langai iš tikrųjų platus, dideli, keista, bet vidurdėliai irgi tikrai dideli. Bet gale statramšiai pakankamai platus, tai gali susidaryti nematomumo zona. O, kaip jau minėjau, vienam automobiliui neatsimenu, kuriam taip yra ir čia, jau galiniai keleiviai pavažiuos su jumis, išlips ir nenuleis savo galvos atlošo. Teks sustoti ir pasidaryti tą pačiam, nes tikrai išsikelia iki lango aukščio.
Apie greičių dėžę ir sankabą galiu pasakyti tiek, veikia puikiai, dar tik tai šiek tiek daugiau nei 3 metai. Sankaba visiškai nejautri, tai startuot galės pats jauniausias vairuotojas. Na, nu, aišku, bėgiai mėtos švelniai ir lengvai, pradedant pirmu ir baigiant atbuliniu visi iki vieno. Sąnaudos ir trauka. Tai priminsiu, kad važiuojam su 66 kW. Kalbant apie trauką, dabar važiuoju 50 ir numinu dugną, ketvirtų bėgių. Tai tuoj. 60, 70, žodžiu, daugiau nebevardinsiu, bet su trauka prasti reikalai, o su sąnaudom pakankamai vidutiniai reikalai. Automobilis rodo 5 litrus 100 km, bet kadangi automobilis sveria vos truputį daugiau nei toną ir turi 1,5 litro dizelinį varikliuką, kuris nifiga netraukia, tai tada norėtųsi jau mažiau negu 5 litrų 100 km. Kalbant apie garso izoliaciją, nu tai nėra čia jos praktiškai, nes važiuojam 65 ir jau pučia vėjas per langus, girdisi ir variklis, tai neabejokit, kad girdėsis ir padangos. Dar paminėsiu tokį vieną dalyką, iš tikrųjų labai pozityvų, turbūt visi žinot, kas yra Euro NCAP saugumo bandymai ir esat matę video, kada tiesiog daužomi nauji automobiliai. Tai šitie pasaulinio lygio bandymai šitam Clio davė maksimalų įvertinimą, net 5 žvaigždutės iš 5. Tai čia iš tikrųjų yra tikrai geras pasiekimas. Atvirai pasakius, nežinau, kam subalansuota šitas automobilis. Jeigu tai būtų Clio su hatchbacko kėbulu, sakyčiau, galbūt jis yra tinkamas nepatyrusiam ar jaunam vairuotojui, nes, na, 5 saugumo žvaigždutės, mažos kuro sąnaudos, nedidelė gale, paprasčiausiai ir tėtis, ir mama galėtų jausti saugiai, jei jaunas vairuotojas tokį vairuotų. Na, o Clio su universalo kėbulu, na, galbūt būtų tinkamas, jeigu jūs dažnai lankotės miesto centre ir, pavyzdžiui, vežiojate daug nedidelių dėžučių ar kitokio chlamo. Nežinau, bet kokiu atveju, stebint Clio modelius nuo pirmo iki paskutinio, šis gamintojas su šiuo savo modeliu akivaizdžiai eina į priekį. Ačiū, kad žiūrėjot, geros darbo savaitės, nenusiminkit, kad prasidėjo ruduo ir susimatom jau po savaitės. Iki!